Ačiū labai, buvo labai šiaip smagios varžybas. Gal galėčiau pasakyti, kad buvo net smagu nežaisti, bet žiūrėti, kaip pirmas ketvirtas mūsų judėjo. Šiandien labai tikrai labai, labai smagiai atrodė. Net nesinorėjo eiti į aikštę, iš tikrųjų. Labai, labai gerai atžaidė. Kokį pastebėjimą apie rungtynės, apie žaidėjų? Nu, šiaip laikėmės planų, gal pasisekė, kad įmušėm pakankamai greitą įvartį. Paskui gal varžovai kažkiek atsiskleidė, turėjom dar daugiau progų. Aišku, gerai, kad įmušėm, išnaudojom visą savo progas.